very tough game for us. I expect a game like this, first of all, because Jonava is a very dangerous team with Coach Šeškus. This year again they play very well. Second thing that we were like, after two times, we traveled two times, 16, 17, 20 hours, I don't know. So for sure, we were not fresh. But somehow, I think that we deserve that win today. Trenerio mintis apie rungtynės, treneris sakė, jog buvo sunkios rungtynės, kokių ir tikėtasi. Treneris sakė, jog Jonava yra pavojinga komanda. Trenerio Šeškus vadovavimo šis metas ir vėl žaidžia labai gerą krepšinį. Treneris išskyrė, kad komanda nebuvo labai šviežia po sunkios kelionės, bet sakė, jog komanda nusipelnė pergalę šį vakarą. Any details in particular that you're maybe happy about your team's performance today? We stayed together. We were in a tough situation. We were minus six in the beginning of the second half time. So, but we, like I said, we stayed together and we showed the team spirit and we must build that. Kalbant apie pozityvius dalykus, treneris išskyrė pirmiausia tai, jog we must keep building that. Sorry. So, treneris pirmiausia išskyrė tai, kad komanda išliko kartu sunkiose situacijose. Komanda turėjo vienu metu minus šešis, bet išliko kartu ir parodė komandinę dvasią. Treneris sakė, jog tą ir toliau reikia ugdyti. Anything you can share about the unfortunate injury of Hadžibegović? He's in hospital right now. We are waiting for some information, you know, like doesn't look bad. Doesn't look good for sure. We'll see. Klausimas buvo apie Aleno Hadžibegovičiaus traumą ir kokia jo situacija šiuo metu. Treneris sakė, jog šiuo metu Hadži ligoninėje ir komanda laukia daugiau informacijos, bet kol kas viskas neatrodo labai gerai. And to end on a positive note, how happy are you to be back in Kalnapilio arena? Very happy. Very happy. I feel very well right now, like alive again. Klausimas buvo, kaip treneris jaučiasi sugrįžęs į Kalnapilio areną, tai treneris trumpai atsakė, jog jaučiuosi labai laimingas, jaučiuosi labai gerai ir jaučiuosi vėl gyvas būdamas. Neblogos mintys, aš manau, kad žiūrovom rungtynės buvo tikrai geros. Manau, mums truputį ir apsunkino žaidimą tas dalykas, kad pirmas rungtynės su Čenaku žaidė Panevėžys namie ir tikrai geras buvo palaikymas, tas jautėsi truputį, bet sakau, labai šiandien žaidžiau tas rungtynės ir jaučiau dar gegužės galo birželio seriją, kai žaidėm su Panevėžiu, tikrai neblogai, sakau, jeigu taip galima kartais, kaip sakant, ir pasigirt tais resursais, kur mes turim. Aš nu, tikrai galvoju, kad mes tikrai neblogai sužaidėm, galvoju, gerai sužaidėm. Tai va, tik tai aišku, gal trūko kai kurių kelių žmonių tokio indėlio, tai bet ką, nu, nieko nepadarysi. Žinot, kai turi rotacijoje nedaug žmonių, tai realiai iš visų jų lauki gerų rungtynių, jeigu nori laimėti prieš tokį Lietkabelį. Nu. Bet sakau, visumoje viską apibendrinu, tai aš galvoju, čia jums iš šono matyt buvo geriau, bet aš manau, kad mes tikrai nepasidarėm šiandien gėdos. Turbūt ir iš jūsų buvo, sakykime, nurodymas, žinant mažą rotaciją, lėtinti kažkiek žaidimą, ilginti tai faktas, atakas. Tai faktas, nes ten mes, aišku, mes dar turėjom ant greito, kiek nestabdėm, kiek aš jau atsimenu, tai mes ant greito vien tritaškiais kokie 12 gal taškų gavom, Reliko, Varno, na ten gal 9. Tai esmė, kur mes turėjom tą baudą, kur galėjom, mes apie šitą šnekėjom, tai va. Tokį, žinot, labai buvo, nuvėjom 6+, reikėjo kažką pokšti iš karto per ten kažkiek sekundžių gaunam 5-0. Nu, tai, sakau, išvyko į žaidžiant ir su tokia komanda, tai yra nu, sunku, nes atsities yra. Bet aš sakau, mes ir atsitiesėm iki galo išlaikėm. Aš galvoju, čia sakau, kaip ir nuo sėkmės prie lygaus rezultato Tauras metė neblogą visą metimą. Prie lygaus galėjo įkristi ir vėl ten būtum žie, o vietoj to mes gavom atgal tritaškį. Tai sakau, vat, tiek. Ką galit pasakyti apie Michaelą Hughesą, iš šono atrodo, kad ir tokia sportinė forma gal geresnė įgavęs staigumo atsirado, emocijų tai niekad netrūko. Nu jo, esmė, kad mes jau senai sutarė, kad nusimest tą svorį, mes pykstamės dėl to svorio numetimo, nedaug ten trūksta, gal kokie 4 kg, nors, bet, sakau, bus pirmanį, manau, mes sėsim ir taip pašnekėsim, nes jis numeta svorį po savaitgalio vėl ateina su to pačiu blemba toks, kaip aš, kaip treneris, meta svorį ir per 2 dienas uždeda, pasigiria,
tris dienas metą svorį pasigeria, kiek numečiau, paskui pirmadienį tyli, niekam nesako. Jeigu su svoriu šešis blokus uždeda, tai su ne, tai minus keturi. Sakau, jo būna tos emocinės rungtynės. Bet kai jis paima tą emociją, pagauna, jis gali žaisti. Ir tarp kitko, šiandien jis daug tikrai davė naudos. Pažiūrėkit, keitėsi, ėjo ten, užcentravo. O kai pradėjo ten vieną antrą nusimėti, tai iš vis, wow. Nes ko šiandien išnekėjau, kai kuriems žaidėjams sakiau, kad buvo mažai nusimetimų, jie ėjo mūsų dvigubinti, mes neišnaudojom tą, ką ruošėmės. Nu, realiai, tas žinot, irgi pasiruošimas. Kaip ir jie, tai vieną dieną, ten, baim, tai, na, tai mes irgi skaitomės kaip profai. Dar gal trumpai apie Dustino Morkūno išėjimą, tai trumpas buvo iškart taiklus tritaškis. Nolis, aš sakau, jis ir treniruotis visai nepasimeta, gana drąsus vaikis, tik tai žaidžia už tą regionų, tą lygą, ne visą laiką gauna treniruotėse būt, bet kažkaip nežinau, kodėl čia taip pasitikėjau, bet žinot, yra visą laiką labai malonu, kai išleidė tokį vaikį ir jisai, pavyzdžiui, įmetė tą tritaškį, tai tikrai faina. Antrą kartą bijojo, nes apylygus rezultatas buvo, nenorėjau, kad, kaip sakant, savo susidaryt blogesnės nuomonės, tegu jį būna gera dabar. Ir dar, jei galit kažką pasidalinti, aišku, Nojui Mineikiui išvykus, nepratęsus kontrakto, akivaizdu, kad turbūt ieškomi žaidėjai, kokio profilio gal jūsų nuomonė labiausiai trūksta dabar komandai? Suprantat, nu, realiai, jeigu taip žiūrint į mumį, pas mumį, tai vis tiek mums tokio trūksta trečių, gal antro tokio, kad Edvina blemba žaidžia pas ten ir trečių ir antrų, jau gėlai išeina tuo trečiu, tai sakau, gal tokio, bet mums pasunkina tuos visus dalykus, kad mes turim penkis amerikiečius, nu, ta prasme, su pasu. Ir jeigu jau šeštą įmam ir labai kainuoja daug pinigų, tai mums tas žmogus arba mes turim keist, arba mes turim ieškoti europiečių. Yra dabar šneka su vienu žmogu, aš manau, tikrai neblogas žaidėjas, bet ten irgi problemų tokių kažkokių turi, tai vat, visumoje tai yra ieškoma, bet žinot, žiūrėkit, aš pasakysiu labai paprastai, manau, ta pradžia mūsų tikrai nebloga. Ir mes tuos du mėnesius iškentėm su tokia rotacija. Tai dabar, jeigu kenčiam, tai nesinori mum, kaip sakant, beleką paimt. Norim išlaukti, gal išeis mum tas išlaukimas, viską. Nu, aišku, manau, turbūt matot, kokiuose pozicijose mum, kai kažko reikia matytis tikrai, tai žiūrėsim.